LRT Radio Ringas. Sveiki, su jumis LRT Radio Ringas, o prie mikrofono Marius Jokubaitis. Ir Liepa Želnienė. Rašytojų Vinco Krėvės Mickevičiaus, Vinco Mykolaičio Putino ir Venclovų memorialiniai muziejai butai Vilniuje gali būti uždaryti, įspėję visuomenininkai. Ketvirtadienį vakar dėl to jie surengė protestą. Visgi sostinės savivaldybės atstovai sako, kad naikinama tik muziejus valdanti direkcija, o dėl pačių muziejų ateities esą bus apsispręsta vėliau. Taigi, ar reikia išsaugoti rašytojų memorialinius muziejus butus, tai aptarsime šiandien LRT Radio Ringe. Ir iškart pristatau mūsų svečius, pirmame raunde dalyvauja Vilniaus vicemerė Simona Bieliūnė, sveiki. Labas rytas. Ir Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto direktorė Aušra Martišiūtė Linartienė. Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Diskusiją apibendrins ir įvertins ekspertė ir šį karčioje kėdėje menotyrininkė Indrė Urbelytė. Labas rytas. Labas rytas. Taip pat kviečiame ir jūs, kaip visuomet, pareikšti savo nuomonę, jeigu klausotės ar žiūrite šią laidą tiesiogiai LRT portale arba LRT portalo mobiliojoje programėlėje savo telefone. Atsidarykite LRT radio transliaciją ir po jos langų šiandien rasite klausimą, kur laukiam jūsų nuomonių. Ar reikia išsaugoti tris Vilniaus memorialinius muziejus butus? Trys pasirinkimai – taip, kiekvieno šalies garbė yra turėti tokius rašytojų muziejus, kitas pasirinkimas galbūt, jei pavyks sugalvoti, kaip juos išpopuliarinti ir pritaikyti dabarčiai. Ir trečiasis pasirinkimas – ne tokių muziejų niekam nebereikia. Jūsų nuomonių taip pat laukiame ir elektroniniu paštu studija eta.lrt.lt ir telefonu galite mums paskambinti, paklausti mūsų laidos dalyvių ar pareikšti savo nuomonę. Telefono numeris 05-2363-111. Taip, ponia Bieliūnė, pradėkime nuo jūsų, galbūt ir nuo to skandalingojo interviu 15 minučių portalų, kai savivaldybės kultūros skyriaus vedėjas pasakė, aiškiai šių memorialinių butų muziejų neliks, vėliau jūs švelninote jo žodžius, tačiau iš esmės tai žodžiai nepaneigti. Tai kaip vis dėlto bus su šių garsių rašytojų muziejais, memorialiniais butais, tarkim po tų 9 mėnesių, kaip dabar dažnai įvardinamas tas terminas? Na, aš turiu pasakyti, kad pirmiausia, tai tikrai jau viešai nekartą minėjome, kad komunikacinių klaidų padaryta ir aš manau, kad turim pripažinti ir būti sąžiningi, pasakydami, kad spontaniškai, neapgalvotai, neapdairiai tikrai buvo į eterį išleista daug skirtingų žinučių, bet mano pačios, aš vedžiau šitą klausimą visus metus ir nuo pat pirmos dienos, gavus klausimą dėl vadovų kadencijų, daviau pažadą ir vadovėms, laikinai pavesdama joms vadovauti memorialinių būtų, reiškia, muziejų direkcijos ir Markučių dvaro, tame tarpe ir Šlapelių muziejus, kuris dabar apskritai nėra mūsų diskusijų centre. Tai visiems įvardinom, kad pagaliau turim susitarti per šitus metus, ar ne, kaip keisis tinklas. Tai pirmas mano darbas ir buvo apie tai peržiūrėti, tai kokia yra Vilniaus savivaldybės vieta, kai mes kalbam apie muziejus, kurių čia yra gausa didžiulė, pradedant privačiais, nacionaliniais, kurie yra taip pat labai svarbus, unikalus, lankomi. Ir be abejo, kad ruošinti šitai tinklo peržiūrai, peržiūrėjom ir visas analizės. Tai man atrodo, kad ir šiandien, ar ne, mus vertina menotyrininkė, o aš tikrai nesu tos ryties specialistė, aš esu vadovė. Mano užduotis yra iš tikrųjų tiek mokesčių mokėtojų pinigus atsakingai naudoti, tiek vadybiškai žiūrėti, ar ne, ką aš galiu padaryti, kokius priimti sprendimus, kad jie atneštų didžiausią naudą. Ir aš visiškai neneigiu, visa diskusija prieš tai vykusi ir visos analizės kalba apie rinkinių vertę. Ir aš visiškai jos neneigiu. Vertybės kaip tokios jos yra saugomos ir teisės aktais, ir apskritai kalbant, ar vertingi rinkiniai, kuriuos mes turim, čia matyti diskusijos net nėra apie tai. Yra apie tai diskusija, kad mes skirtingais pjūviais vertinom, kaip mūsų muziejai apskritai funkcionuoja, kaip jie yra matomi, kaip vyksta sklaida šitų rinkinių, ar ten lankosi žmonės, kas lankosi. Atkreipsiu dėmesį, muziejai dirba nuo 10 iki 5, aš su savo šeima į muziejus einu vakarais arba savaitgaliais. Tai tiesiog skirdami iš tikrųjų nemažus kaštus išlaikymui, mes turim galvoti, kaip steigėjas,
kaip savininkas šitų rinkinių, ne tik apie saugojimą, nes jeigu mes norim tik išsaugoti, tai mes galim tiesiog įsisteigti archyvą ir akademikai galės jo puikiausiai naudotis. Taip. Bet jeigu mes norim atverti visuomenį, jeigu norim kaip Vilnius UNESCO literatūros miestas pasakoti, vežti, pas mus kongresai vyksta, Europos šalis atvyksta į mūsų miestą, tai jeigu mes norim jį plačiai naudoti, tai mes tikrai turim galvoti apie perkrovą. Pone Beliūne, čia iš ties norėtųsi girdėti ir skaičius, bet įtraukim ir ponė Linartienė. Ar jūs sutinkat, kad čia komunikacinė problema buvo, kad gal tikslas yra geras labiau išpopuliarinti tuos muziejus, niekas čia gal jų dar nesiruošia uždaryti, bus vertybės išsaugotos, bet tiesiog buvo komunikuota blogai. Ar jūs su tuo sutiktumėt, ar visgi matot, kad na, tai gražų žodžiai, bet veiksmai seks tokie, kad muziejų tiesiog neliks? Dar kartą labas rytas. Iš tikrųjų, na, dėl komunikacijos. Ar tai galima pavadinti komunikacijos klaida? Ar iš tikrųjų Tadas Rimdžius ir per Vilniaus miesto savivaldybės tarybos posėdį ir interviu 15 minučių, ar tikrai jisai sakė išsigalvotus dalykus? Tai tikrai, sakyčiau, čia komunikacijos problemos klausimas yra labai didelis ir man atrodo, tai, ką pasako kultūros skyriaus vedėjas, tai nėra jo viena asmeninė nuomonė, tai yra viena iš tų nuomonių, kurios dominavo, nes tarybos posėdė iš tikrųjų buvo patvirtinimai, kad jo šita pozicija jinai yra iš tikrųjų na, ne jo vieno. Tai sakyčiau, kad tai nėra tik komunikacijos klaida, tai tiesiog yra pozicijos kaita, kai savivaldybės vadovybė pamatė, kad visuomenė reaguoja, kad reaguoja ne tik tai Vilniaus miestas, bet pasižiūrėjusi peticiją pasirašančių žmonių skaičių ir geografiją reaguojama iš visų Lietuvos regionų. Na ir manau, kad ir vakarykštis mūsų susitikimas prie savivaldybės taip pat rodo, kad tai yra svarbu įvairių, netgi sakyčiau, mokyklų ir sričių akademikams, tiek ir mokykloms, tiek ir visuomeniai. Tai sakyčiau, kad ta komunikacinė klaida, pavadinti klaida yra sudėtinga, o situacija keičiasi dėl to, kad aktyviai įsitraukia visuomenė. Dabar, ką kalbate, gerbiama Simona, iš tikrųjų tai yra labai teisinga, tai yra taip. Iš tikrųjų mes turime vertybės, mes jas turime išsaugoti. Ir aš šiandien tiesiog specialiai pasižiūrėjau Amsterdame Anos Frank muziejų, kur yra tiesiog eksponuojami kaip autentiška dalis tapetai ir labai pora detalių, kurios yra susiję su to namo muziejaus buvusiu interjeru. Jie planko per 1 milijoną lankytojų per metus. Ten patekti reikia užsiregistruoti, pirkti bilietus prieš pusę metų. Taip, reikia labai geros vadybos. Bet mes supraskime ir tai, kad na, kas yra Anos Frank muziejus, yra praktiškai 6 aukštai didžiulis pastatas. Šituose muziejuose mes didelių lankytojų srautų neturėsime. Bet mes iš tikrųjų ir mūsų Lietuvos žmonėms, ir užsienio lankytojams galim tikrai pasiūlyti labai autentiškai išlaikytą, na, tarkime, Vinco Mykolaičio Putino, Antano Venclovos ir Tomo Venclovos muziejų. Tai, manau, yra tie dalykai, kurie laikui bėgant tik augs ir dėl to šiandienos mūsų sprendimai turi būti nepaprastai atsakingai. Dėl Antano Venclovos, ar mes sugrįšime, bet vis dėlto, ponė Linartienė, ar ten lankosi žmonės? Štai ir vicemerė sako, negali šeima netgi jos nueiti į muziejų. Ponė Beliūne, gal jūs turit skaičius, kiek tų lankytojų išties yra? Vat, norėtųsi skaičiais kalbėti faktais, o ne mažai ar daug, nes na, tai kiekvienas skirtingai turbūt supranta šituos skaičius daug ar mažai. Tai skaičiai be abejo yra, jie buvo lyginti paskutinėje studijoje ir buvo 1000 lankytojų per butus visus per metus, kai aišku, su kitais muziejais, kurie yra ir didesni, ir kito žanro, tie skaičiai lyginami buvo, man atrodo, irgi nepelnytai. Mes adekvačiai suprantam, kad nereikia lyginti mo muziejų su memorialiniais butais, studijoje buvo tai padaryta, bet iš kitos pusės, man atrodo, vien lankytojų skaičius tikrai nėra tas pjūvis, per kurį mes turim apie pokyčius kalbėti. Čia yra daugybė aspektų ir man atrodo, kad vienais iš jų mes sutarėm ir mūsų pozicijos yra labai panašios. Aš niekada savo naratyvo nekeičiau. Tikrai manau, kad buvo jūsų antras variantas pasirinktas labai teisingas ir labai jums ačiū už tai, nes pačių muziejų uždarimo arba muziejinės veiklos nevykdymo klausimas, jisai niekada nebuvo keliamas kaip toks. Taip, mums skambina Artūras iš Vilniaus, įtaukime ir klausytojus. Labą dieną, Artūrai. Labą dieną.
Žinot, aš norėčiau išsakyti visiškai priešingą nuomonę šitiem protestuotojam vadinamėm. Tikrai palaikau Vilniaus valdžios siekį apvalyti Vilnių nuo šito raudonojo raugo, taip vadinamo. Ir tokį noriu iškelti klausimą, ar Norvegijoje yra Knuto Hamsuno memorialinis muziejus? Jisai buvo Nobelio premijos laureatas literatūros, bet paskui kolaboravo su naciais ir viskas yra pašalinta, nieko nėra, jokių paminklų, jokių memorialinių būtų. Visi šitie vadinami rašytojai įvairiam laipsnį kolaboravo su sovietais. Todėl aš pritariu visų šitų būtų kardinaliai reorganizacijai. Ir man keista, kad vėl išlenda ir vėl šita, kaip sakyt, pavadinsiu taip tiesiai literatūrinę vatą. Ačiū. Ar Vinco Mykolaičio Putino autorių šešėlį taip pat priskirtumėte prie tos vatos, kaip jūs sakote? Knutas Hamsunas... Ne, dabar aš apie Vincą Mykolaitį Putiną. Beje, Knuto Hamsuno paminklas yra vienas nedidelis Norvegijoje, jo gimtajame mieste. Tai čia yra faktas. Mes puikiai tą prisimenu. Tai kad jisai yra tas nedidelis paminklas. Tai buvo nacių kolaborantas. Taip, supratom, ponia Artūrai, jūsų nuomonę. Gražina taip pat iš Vilniaus. Labą dieną. Labą dieną. Žiūrėkit, buvau aš tuose muziejuose. Ir gerbiu kūrinius. Bet ne vieno žodžio apie jų dalinį kolaboravimą. Žinoma, Krėvė, kad dalyvavo toj vyriausybėje mūsų niekingoj. Žinoma, kad važiavo žmonės įsibirus į lagerius, o Putinas ne, gavo laiškus iš tų pačių partizanų nukentėjusių, kurie galbūt irgi turėjo talentą ir ne vienas. Bet nenorėjau kolaboruoti ir gavo važiuoti, kur baltos meškos arba dar blokiau. Dėkui, ponia Gražina, iš tiesų, ponia Linar, ten nebuvo toks faktas skelbtas vakar, kad Benslovų muziejuje ant stalo yra LTSR himnas, kurį beje parašė Benslova, ir na, nėra to galbūt konteksto apie tuos asmenis. Kaip jūs tai įvertintumėte? Ir tai, ką sakė klausytojai? Pane Linartė, negirdime jūsų mikrofoną, prašytumės įjungti. Atsiprašau, taip. Taip, dabar. Aš tiesiog dar pasižiūrėjau tiesiog labai greitai internete, iš tikrųjų pirmasis skambinės klausytojas yra neteisus, nes Knuto Hamsuno centras ir muziejus iš tikrųjų yra, tai čia mes nepasifikuotume dalykų, bet dabar dėl šitų eksponatų, kuriuos jūs paminėjote. Iš tikrųjų, kiekvienas autentiškas eksponatas, jisai yra istorijos dalis ir mes čia susidurėme su tuo, kad mes neturėtume falsifikuoti istorijos, mes neturėtume kaip sovietmečių, kad buvo istorijos deformuoti ir kalbėti tais naratyvais, kurie mums yra naudingi. Iš tikrųjų, mes istoriją turime sąmoningai suvokti, kaip iš tikrųjų sąmoningos asmenybės ir ją tokiu būdu eksponuoti. Tai iš tikrųjų dėl autentiškų dalykų, kurie yra susiję su sovietmečiu, su kolaboravimu, aš manyčiau, kad jie privalo būti tai, kaip jie yra pateikiami, kokiais būdais yra kalbama, diskutuojama ir kaip lankytojas tuos dalykus suvokia, iš tikrųjų tai jau yra sklaidos dalykai. Bet aš atkreipčiau dėmesį, kad Venclovų namuose vyko ir vyksta tikrai labai svarbių diskusijų. Ten per metus, iš tikrųjų aš vakar net ir savivaldybė minėjau, 9000 peržiūrų yra renginių, kurie vyksta Venclovų namuose. Tai taip suprantu, kad sovietmečio problema jinai yra labai skaudi. Taip iš tikrųjų akademikai neturi pakankamai tyrimų, kad galėtų visuomenę, ypač jaunąją kartą, kuris su to nesusidūrė, adekvačiai įvertindami skleisti šitas žinias, bet iš tikrųjų mes negalime maskuoti, tarkime, mūsų istorijos pikžaizdžių ir jų nematyti. Mes tada išauklėsime kartą, kuri neatpažins šitų baisių dalykų, kas vyksta beje ir su Rusijos vertinimų daugelėje pasaulio šalių neatpažįsta, tai mes neturime teisės išugdyti kartą, kuri neatpažins sovietmečio pilžaižių. Audronė iš Vilniaus, išklausykim, laba diena. Sveiki. Klausim. Turiu tokį labai ramų pasiūlymą, nepatinka čia kai kurie
visą literatūrą ir mūsų tokius poetus kaip Mykolaitis Putinas metą lauk. Bet turiu tokį pasiūlymą. Griauti yra lengva. Ar nekyla tokia mintis visiems, kad reikėtų pastatyti, kad Vilniuje atsirastų literatūros muziejus? Ir pastačius literatūros muziejų, suradus jam vietą, jis atstovautų Lietuvos literatūrą visiems atvykstantiems. Bet būtų neperkraustysimgi ten, ponė Audronė. Tai būtų nekraustykit, bet padarytumėt, kaip savo laiku buvo prie Petro Povilo bažnyčios. Tarybiniais laikais buvo toks nedidelis muziejukas, Vilniaus miesto rašytojai padarytas. Tai buvo tokie kampeliai, kiekvienam rašyti, taip, klausimas, ar tas laikas galimas prisiminti, ponė Bieliūnė, ar toks ir yra tikslas, kuriant tą literatūros rašytojų kampelį ir tuos butus sutraukiant į vieną kažkokį literatūros muziejų? Atskiro muziejus mes tikrai nekursim ir mes pažadėjom peržiūrėti ir perkrauti turinį. Aš labai norėčiau sureaguoti pirmiausiai į tai, kad Pamienkalnio gatvė, kur yra Venclovų namai, mes atlaisvinom visą pastatą ir mes jį norim turėti kaip literatūros centrą, kuris būtų dedikuotas ir bendruomeniai, ir visuomeniai, kur galėtų vykti ir dirbtuvės, ir pristatymai, ir edukacijos, ir vietos. Mes turim dabar Jonų gatvėje literatų namus, kurie puikiai įveiklinti, ten jauni filologijos studentai ateina kurti, ten atvyksta rašytojai pristatyti darbų, ten iliustratoriai dirba ir taip toliau. Tai mes matom, kad tų patalpų nepakanka, mes norim plėsti, tai yra tikrai dedikuota literatūrai 100% ir dar su kaupu. Bet tai, ką ir šiandien išgirdom per laidą, kad mes turim skirtingas nuomonės visuomeniai, tai man labai gaila, kad akademikai traktuoja, kad romantizavimas arba neminėjimas tam tikrų faktų sovietmečio yra noras maskuoti istoriją. Mes kaip tik norim apie ją kalbėti labai ugdančiai, bet nenuslepiant kai kurių faktų ir neromantizuojant kai kurių detalių. Aš pati Venclovų namuose klausiausi ekspozicijos pristatymo ir mane kai kurie faktai tikrai šokiravo. Konkrečiai, kas? Muziejai, tas pats himnas ant stalo ir pasakojimai apie tai, kad kokia buvo iškilė asmenybė, man atrodė, kad naratyvas, kuris yra pasakojimas, ir aš labai norėčiau tai atsieti nuo Tomo Venclovos, kurį labai gerbiu, kaip žmogų daug pasiekusi ir su juo gyvai bendravau ir tikrai pripažįstu, kad mes gyviem žmonėm muziejų nestatom, bet yra uždengiama kartais Tomo Venclovos nuopelnais visą tai, ką mes pasakojam ir kaip mes pateikėm Antaną Venclovą ir pasiūlymą į vakarą akademikų sudaryti grafiką ir privalomai vesti mokyklas į šituos muziejus, siekiant pakelti lankytojų srautą, man atrodo, tikrai neišeitis. Ir vadybinius sprendimus mes priimsim, bet visiškai pabaigai noriu pasakyti, kad šita diskusija, kokį pasakojimą pateikti, kaip nenuslėpti detalių, bet pasakoti iš tikrųjų tai, ką mes norim pasakoti, o ne truputį pasakoti ir truputį ne, tai čia bus tikrai ne mano kaip politikės darbas ir tikrai ne administracijos darbas. Tą darys žmonės, kurie supranta ir literatūrinę, ir istorinę pusę, ir muziejinę pusę. Tai aš tikrai jais pasitikiu ir džiugiuosi, kad turiu vadovės, kurios imasi vairus vairuoti, nes iki šiol 10 metų, kai kalbėjom apie šitą permainą su vadovais, kurie buvo dabar, jie nekalbėjo apie pokyčius ir jų nedarė. Jie kalbėjo apie tai, kaip išlaikyti tai, kas dabar yra. Tai man atrodo, kad mes turim tiesiog žengti į naują žingsnį ir pripažinti, kad sklaida turi vykti kitokia ir kad tame dalyvauti galime visi ir keistis nuomonėm. Taip, iš tiesų, ponė Lina, ten viena iš idėjų kurti menininkų rezidencijas, galbūt ne visi to tiki, štai rašo Regina, čia norima tiesiog iškraustyti, privatizuoti pastatus, viena klausytoja netiki to, ką sako matyti vicemerė, bet ar jūs įtikina ta gera valia, kad ten gali būti tarptautiniai, galbūt tam tikri simpozimai, menininkų susitikimai ir panašiai rezidencijos, kas yra populiaru visoje Europoje, būtent tuose namuose? Aš tik tai noriu dar sureaguoti gerbiamos vicemerės Simonos pastabą, kad vakar akademikai siūlė privalomą tvarką vesti mokinius. Tai iš tikrųjų, tikrai tai nėra tiesa, nes kad mokyklose ta sklaida būtų ir kad daugelis mokytojų iš tikrųjų veda pamokas ir su mokiniais dalyvauja, tai yra tikrai taip, bet mes kalbėjom apie tai, kad šitos akcijos irgi šitų muziejų populiarumą didina ir žinomumą didina ir manau, kad sudarys mokyklos sąlygas mokiniams atvykti Lietuvos istorijos, pagaliau literatūros pamokas pravesti šitose muziejuose. O dabar atsakant į jūsų klausimą dėl rezidencijų ir dėl taip iš tikrųjų, manau, kad nei Putino, nei Krėvės butuose muziejuose, ypatingų erdvių
edukacijom ar kongresam tikrai nėra. Nes jeigu rengiant rezidenciją, tai nebent Putino būto virtuvėje, bet ir tai yra tikrai, tikrai maža erdvė. Ir manyčiau, kad čia turėtų tikrai na, išvengti rezidencijų likimo, nes na, visi tai tai yra būtai. O nors tiesa, Balys Sruoga ten gyveno ir kūrė vienam iš kambarėlių. Bet jeigu grįžtant iš tikrųjų prie Venclovų namų, tai taip, pastatas yra erdvus ir ten taip galima panaudoti daugybę gerų, įdomių veiklų. Va, bet na, ne visai sutikčiau su tuo, kad Tomo Venclova yra prisidengiama. Na, Tomas Venclova tikrai yra vienas iš pačių garsiausių pasaulyje lietuvių rašytojų. Ir taip suprantu, kad gyviem žmonėms muziejai nedaromi, bet jis yra šitoje šeimoje, jis yra tame name užaugęs, jis supranta, tai yra tas ryšys, tai čia nieko, manau, nėra blogo kalbėti. Taip, apie... klausytojai dar labai laukia savo žodžio Salomėje iš Vilniaus. Labą dieną. Labą dieną. Norėčiau pareikšti tokią nuomonę. Pritariu 100% savivaldybės darbuotojai, kuri kalba atsakingai, kompetentingai. Ir patarčiau nekreipti dėmesio į šitų kultūros atstovių nuomonę o, ir dėl kuolio. Kuolys turėtų susirasti turbūt kažkokią veiklą kitą. Nedalyvauja jis mūsų laidoje, tai neapkalbinėkim už akių. Ir Irena iš Vilniaus, laba diena. Pirmiausia, galvojau pradėti nuo Mykolaičio Putino ir Krėvės, bet kada į kuolio daržą meto akmenis, tai negalėčiau tylėti. Tai yra ir kultūrininkas, ir kurio balsas visą laiką girdisi. Ir švarus balsas apgalvotas. O dėl Putino, kaip jį galima lyginti su Knutu Hamsunu, klausykit, jis išliko vienas iš tos profesūros ir nešė tą humanitarinę dvasę. Man teko pažinti amžinatilsį vieną istoriką, kuris pasakojo, kaip buvo pasiustas kaip komjaunimo komiteto atstovas pas Mykolaitį Putiną, kad tas parašyto eilėraštį, ar tai spalio švenčio ar gegužės proga. Tai Putinas pasakė, žinote ką, jūs parašykit, o aš pasirašysiu. Tai nelyginkim kolaboravimo masto, parašykit Tarybų Lietuvos himną. Ir tikrai reikia išsaugoti memorialinį pastatą. Taip, supratom. Ačiū Jums, Irena, už nuomonę. Dėkojame ir laidos dalyviams. Tai yra Vilniaus vicemerei Simonai Bieliūnei ir Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto direktoriai Aušrai Martišiūtei Linartienei. Taip, o dabar laikas ekspertai, menotyrininkai Indrė Urbelytė įdėmiai klausėsi diskusijos pirmos dalies. Ir dabar pateiks savo vertinimus. Tai, ponė Indrė, kaip jūs dabar galėtume apžvelgti visą šią diskusiją? Turbūt čia galbūt ir tikėjimo, netikėjimo klausimas, kas iš tų būtų gali būti? Taip, tai čia daugiausia tikėjimas, netikėjimas. Ir man atrodo, kad tarp dviejų mūsų pašnekovių kažkokio didelio konflikto kaip ir nėra. Ir jeigu nebūtų buvę to... kultūros skyriaus vedėjo Tado Rimdžiaus išstojimo interviu ir plus taip, kaip jisai formulavo atsakymus į klausimus savivaldybės tarybos posėdyje, tai mes šitos diskusijos kaip ir neturėtume, nes visos pusės sutarė, kad muziejai turi keistis, kad kai kurių iš jų tiek materialinė būklė yra na, jau nepatenkinama ilgus metus ir kad jie turi žymiai daugiau kultūrinio edukacinio potencialo, negu mes šiuo metu išnaudojame, tai ir savivaldybės atstovės Simonos minėti skaičiai. Na, net jeigu skaičiais negalim vertinti ir tikrai nesulyginsim memorialinių muziejų ar tai su nacionaliniam institucijom, bet 1000 lankytojų per metus tai yra tikrai mažas skaičius, kas rodo, kad ir moksleiviai tikriausiai į tas įstaigas nepapuolo. Reikia prisiminti, kad bent jau mano kartos pusė abiturientų būtų neišlaikę lietuvių kalbos egzamino, turbūt jeigu ne Balio Sruogos ir Vinco Mykolaičio Putino dvi knygos. Tai ir tie autentiški interjerai tikrai yra išskirtinė dalis. Na ir čia būtent yra tas tikėjimo, netikėjimo klausimas, ar mes dabar tikim savivaldybę ir savivaldybės atstovę Simoną Bieliūną, kad iš tiesų tos įstaigos na, yra tiesiog reorganizuojamos ir viena dalis, apie kurią mes iš vis nebediskutuojam, na, pereina kur Vilniaus miesto muziejų, o šita į UNESCO Vilniaus literatūros miesto rankas. Na ir čia tikriausiai visi turim tiesiog pasižiūrėti, į kokias rankas tai pereina. Ir kad tai klausytojų nuomonės darbai. Kurios turbūt, na,
padės atgaivinti tuos muziejus. Pone Urbelyte, dar norisi, kad klausytojus vertintumėt, nes na, labai skirtingos nuomonės. O kiti štai sako, kad apskritai čia literatūrinė vata visus protestuotojus reikia vadinti. Kaip jūs vertinumėt tokius skirtingus visuomenės požiūrius? Ir kaip čia surasti kompromisą. Dėl klausytojų nuomonių, kurios labai skirtingos ir vieni kalba apie literatūrinę vatą, kuri protestuoja prieš muziejų reorganizaciją, kiti kaip tik sako, kad na, negalima ypač Vinco Mykolaičio Putino sulyginti su Venclova ir kad nu, čia visai skirtingas kolaboravimo lygis buvo ir vienodai tuos būtus irgi nereikėtų žiūrėti. Kaip jūs klausytojus įvertintumėt? Tai manau, kad klausytojų nuomonės irgi pakankamai panašios buvo apart pirmo skambinusio vyro, kuris pateikė tikrai neteisingą informaciją apie Knutą Hamsuną. Tai yra jo centras Norvegijoje, kur būtent ir pasakoma visą kūrybos na, ir politinių prasižengimų, taip sakant, istoriją, būtent nenuslepiant nieko. Nes mes, jeigu dabar turėjom tikrai daug diskusijų apie desovietizaciją ir kaip mes galim pasakoti apie tą sunkią 20 amžiaus istoriją, tai būtent dalis iš tų muziejų, bent jau Venclovų namai muziejus, teoriškai tikrai galėtų būti ta erdvė, kurioje mes kalbam apie nepatogų istorijos pasakojimą, kaip vienoje šeimoje išsiskiria asmeniniai pasirinkimai, nes mes kiekvienas turim valią ir laisvę rinktis, na, bet čia jau bus būtent tų naujų įstaigų ir siekis ir tikslas turbūt atnaujinti tuos muziejus, kad jie atitiktų šiuolaikinės muziejininkystės poreikius ir kaip tik dar labiau populiarinti tą literatūrinį aspektą susijusi su šitom įstaigom. Tai. Dėkuoju, menotyrininkai Indrei Urbelytei, mes jos vertinimus išgirsime ir po antros dalies, o Liepa, ką mes šiandien klausėme? Mes klausėme, reikia saugoti tris Vilniaus memorialinius muziejus būtus ir kokie taip, rezultatai? Taip, gana aktyviai dalyvauja klausytojai, mes kviečiam tai daryti ir toliau LRT portale po LRT radio transliacijos langų, taip pat ir mobiliuosiuose telefonuose galite balsuoti, kol kas 38% Mariau sako, kad taip, reikia išsaugoti memorialinius muziejus butus, nes tai yra garbė turėti tokius rašytojų muziejus bet kuriai šaliai. 33% sako, kad galbūt, bet reikėtų galvoti, kaip juos išpopuliarinti ir pritaikyti dabarčiai. Ir 29% galvoja, kad tokių muziejų niekam nebereikia, bet balsavimas tebėra atviras. Pasakykite ir ką galvojate jūs. LRT Radio Ringas. Tęsime LRT radio ringą ir šiandien kalbamės apie Vilniaus savivaldybės sprendimus, kurie nuo kai kurių visuomenininkų gali baigtis tuo, kad sostinėje neliks Vinco Krėvės Mickevičiaus, Vinco Mykolaičio Putino ir Venclovų memorialinių muziejų būtų. Antrame raunde apie tai diskutuos Vilniaus memorialinių muziejų direkcijos vadovė Birutė Vagrienė. Labą dieną. Sveiki, ponė Birutė. Mes kalbame dabar per telefoną. Taip, mes tiesiogiai yra, jau esam visai Lietuvai kalbame. Ir Vilniaus miesto tarybos narė Kamilė Šeraitė Gogelienė. Sveiki. Labadiena. Diskusijos ir toliau įdėmiai klausos ir vėliau savo pastebėjimus išsakys menotyrininkė Indrė Urbelytė, o taip pat dar kartą primenu, kviečiame ir jūs aktyviai pasisakyti apklausoje LRT portale arba mobiliuosiuose telefonuose po LRT radio transliacijos langų, LRT programėliai nesunkiai rasite, kur tai padaryti. Taip pat mums galite parašyti elektroniniu paštu studiją eta lrt.lt arba paskambinti telefonu 05 23 63 11 11 ir užduoti savo klausimą ar pastebėjimus išsakyt. Taip, ponia Gugelinė, pradėkime nuo jūsų prieimų sprendimą naikinti direkciją. Mes šiandien turime ir direkcijos laikinąją vadovę. Jūs Facebook'e džiaugiatės šiuo sprendimu ir tikinote, kad tai turėjo būti padaryta seniai. Kodėl tai manote ir ar tai tikrai šie trys muziejai liks po šios reorganizacijos? Kaip visuomenininkai baiminosi ir vakar proteste iškėlė šią versiją? Tai laba diena visiems. Iš tiesų, man atrodo, kad tai yra turbūt tinkamiausias sprendimas likviduoti vieną įstaigą ir perduoti tom įstaigom, kurios puikiai veikia.
Deja, bet savivaldybė netrado tos bendros kalbos, turbūt su memorialinių muziejų direkcija. Mes tikrai tikėjomės kažkokių pokyčių, bet jų nematėm. Ir būtent dėl to ir buvo priimti sprendimai likviduoti šią įstaigą ir ieškoti to efektyvesnio būdo. Bet jūs gal aiškiai pasisakot ir dėl to, kad tarkim Venclovų namų apskritai neturėtų likti. Tai kelias toks į uždarimą būtų jūsų akimis žiūrint. Tai turbūt reikėtų gal ir pasakyti, kad viskas ir prasidėjo nuo būtent Venclovų namų, turbūt visos šios diskusijos, Venclovų namų klausimas keliamas jau ne vienerius metus, būtent dėl Antano Venclovos veiklos ir galimybių studija atlikta prieš 3 ar 4 metus valdybėje ir buvo tam, kad įvertinti, kaip sakant, pradėti vertinimą ir Venclovų namų, bet kadangi pateko į akiratį ir kiti muziejai, tai taip ir gavosi tas toks bendras sprendimas. O čia tas pats dėl sovietizacijos, kaip pasakant, procesas su Vincu Mykolaičiu Putinu ir Krėve, juos kartu su, apie juos dabar kalbant kartu su Venclovų namais? Aš tikrai atskirčiau šiuos procesus. Jeigu apie Venclovų namus mes gal ir galime kalbėti kaip apie testinį Vilniaus desovietizacijos procesą, tai būtent apie kitus memorialinius būtus tikrai nenorėčiau taip kalbėti. O dėl Venclovų namų uždarimo, tai aš tikrai nemanau, kad, na, kaip sakant, pavadinimo likimo aš ten tikrai nematau ir matau didžiulį perkrovimą. Taip, ponia Vagrienė, tai, ką girdėjote, tą kritiką, kad nerado bendros kalbos ir kad naikinama direkcija, kuri ir iš esmės ir kontroliuoja, prižiūri šiuos memorialinius muziejus butus, neatliko savo darbo pritraukiant lankytojų. Kaip jūs į tai atsakytumėt? Aš pradėčiau truputėlį nuo toliau, desovietizacijos įstatymas aiškiai sako, kad šio įstatymo nuostatos netaikomos viešiesiems objektams, kurie eksponuoja vykdant muziejų, archyvų, bibliotekų veiklą. Todėl desovietizacijos įstatymas čia niekaip neveikia ir jūs nevykdo desovietizacijos įstatymo naikindami šituos muziejus. Dabar direkcija veikia 19 metų. Iš tikrųjų, tai susijungiam tokie silpni muziejai, labai smarkiai sustiprėjom ir atsiremontavom ir Venclovų namus muziejai sutvarkėm ir Putino muziejų, Krėvės muziejų turim projektą, įvykdėm didžiulį europinį projektą, Polocko 52, visiems žinoma medinės architektūros muziejų įkūrėm, atsiremontavom Grincevičiūtės muziejų, sutvarkėm visų muziejų būti ir iš tikrųjų labai pakeitėm ir jų renginių turinį. Ir nežinau, visą laiką kalbama, kad Tomo Venclovų namai muziejus propaguoja sovietmetį. Netgi buvo labai juokingas pavyzdys čia per televiziją, kur gerbiama vicemerė nufilmavo ant mūsų stalo tokią nuotrauką, kur iš Antano Venclovos darbinių užrašų yra himno ten toks juodraštis. Šitas, iš tikrųjų, istorikas Sirutavičius jau seniai tyrinėja tą himno istoriją ir mums papasakojo tą istoriją ir mums jinai labai tinka edukacijoms. Na, pasirodo, ten buvo irgi konkursas, kaip ir šiais laikais dalyvavo ne vienas poetas, pasirinktas buvo Antanas Venclova. O iš tikrųjų, šis pavyzdys labai gerai kolaboravimo patį procesą iliustruoja ir dėl to jisai tenai buvo padėtas. Nėra romantizavimo, sakot, ar ne, apie kurį buvo kalbėta pirmoji laidos? Jau romantizavimo ten neina kalba, netgi labai keistai mus kaltina. Iš vienos pusės Vilkelytės kompanija mus kaltina, kad mes slepiam informaciją. Iš kitos pusės savivaldybė žmonės sako, kad mes per daug tos informacijos. O aš tau pagalvoju, gerai ateis ten tie mokiniai, į mūsų muziejų pamatys ten tą lapelį iš Venclovos užrašų knygelės, ką jie dabar komunistais išeis jau iš to muziejaus. Taigi čia ir kalbama apie tai, kad istorija buvo sudėtinga. Ir aš pati esu vėlyvojo sovietmečio vaikas, tikrai ne tos kartos kaip jūs. Ir galiu pasakyti, kad mes nuo gimimo užaugo suprasdami, kad esame okupuoti ir nekentėm tos tarybų valdžios. Ir tikrai jos būtų kvaila, kad pradėtume ją šlovinti po praėjus 30 metų, kai jau Lietuva yra laisva. Bet iš kitos pusės mes labai aštriai jaučiam, kai prasideda istorijos preparavimas. Mes to neturėtume daryti.
Istorijos neišpreparuosi. Jeigu jį tokia buvo, ją reikia parodyti. Įtraukim klausytojus. Romas iš Kauno mums paskambino. Sveiki. Labą dieną. Pirmas dalykas, tai labai atsiprašau, pirmas dalykas, tai aš pasakyčiau komplimentą vedančiai laidos, kuri nutraukia pokalbius tiem žmonėm, kurie kalba ne taip, kaip jinai nori. Tai čia yra pirmas dalykas. O dabar yra antras dalykas, tai apie ką mes kalbam, brangieji mano, kodėl meną reikia naikinti su kolaboravimu kažkokio, tai čia rusiškumų, fobiškumų, kažkokom nesąmonėm. Menas yra menas. Ar prancūzai naikina kažką tai? Pas juos viskas yra išlikę ir pas mus taip turėtų išlikti. Nesvarbu, kad ten Salomėjo Neris ten kažkokia tai daug pripažino, ten kažką nusikaltėlė ar ką, bet jinai buvo menininkė, jinai buvo kūrėja, jinai kūrė, negalvodama apie tos kažkokius nesamoningus dalykus, kuriuos dabar išnekė. Pone Romai, manot, kad galima atskirti politinį žmogaus gyvenimą, jo visuomeninę veiklą nuo jo meninės veiklos ir žiūrėti tik tai į vieną? Aš jums galiu tokį dalyką pasakyti. Čia iš vis negalima derinti net tokių dalykų. Menas yra menas. Žmogus, ką yra sukūręs, tai yra tautos šedevras, sako, stebuklas, kurį reikia išlaikyti. Supratau. Dėkui, Romai, aš vėl nutrauksiu. Tai dėl to, kad laiko vis trūksta, taip, o ne dėl to, kad ne taip kalbėt. Tikrai mažai to laiko, bet ar tikrai vienodai reikia vertinti visus šios tris memorialinius butus? Gal čia reikia gilesnės analizės, pagaliau tų pačių rašytojų simpatijos okupantų. Tams kolaboravimo lygis buvo skirtingas, ar ne, tarkime, kalbant apie Venclovą ir Vincą Mykolaitį Putiną. Ar vis dėlto jūs manote, kad na, čia galbūt nieko čia nereikia uždaryti, gal tik tai reorganizacija ta vidinė, ar kaip ministras Laurynas Kasčiūnas rašo Facebook'e, kad Venclovų namų kaip sovietinės propagandos židinio čia tikrai neliks? Tai jeigu dar leisit, aš labai trumpai sureaguosiu į gerbiamus Grienės pasisakymą, tai visų pirma, po desovietizacijos įstatymų turbūt patektų pats pavadinimas Venclovų namai. Tai čia tiesiog tokia trumpa pastaba. Dėl įvykusių pokyčių per 19 metų, tai aš jų neneigiu, jie tikrai vyko. Bet jūs pripažinkit ir tai, kad muziejinės vertybės muziejose yra saugomos ne pagal reikalavimus. Kultūros ministerija buvo nustebus iš ties, kad nesilaikoma tų muziejinių vertybių saugojimų reikalavimų mūsų tie muziejiniai reliktai vadinami neturi tos tinkamos pagarbos jiems. Tai čia trumpai tiek. O dėl tų, kaip sakant, dėl lyginimo visų būtų, tai kaip ir aš sakiau, aš jų tikrai nelyginu ir neimu vieną apimtimi. Turbūt mes kalbam apie Venclovų namus kaip apie didesnės pertvarkos reikalingumą, o apie kitus memorialinius būtus kaip apie tiesiog su aktualinimą jų pavertimą patraukliais visuomeniai. Aš neaišku ir netriboju tos galimybės, kad ten gali visgi atsirasti ir kažkokios edukacinės erdvės. Taip, bet kokie. Gilinė, bet jūs rašot labai aiškiai, kad bus rezidencijos ir kai sprendimai dar nepriimti, savivaldybės vicemerė, tarkim, kalba apie tai, kad 9 mėnesiai ir ne pati savivaldybė, ne politikai priiminė sprendimus, o jūs parašot aiškiai, kad ten bus rezidencijos, tai ką žmonėms galvot. Rezidencijos turbūt mes... Taip, ponia Vagrienė, tuo ir jūs išklausysim. Rezidencijas mes turbūt labai aiškiai matytumėm ten, kur yra daugiausiai erdvės, tai Venclovų namuose. Tai tikrai ne kitose memorialinės. Taip, ponia Vagrienė, taip, sureaguokit į tai, ką kalbėjo ponia Gogelienė būtent apie. Tai yra daug temų paliesta ir trumpai pabandysiu atsakyti. Pirmiausia, dėl to, kad mes nusižengę esam kažkokiem tai reikalavimam. Savivaldybės politikai taip ir neįsiaiškino, kokie yra reikalavimai muziejose saugomiems eksponatams. Tai pirmiausiai eksponatai yra neinventorizuojami kaip daiktai ir kėdės, o inventorinami į apskaitos muziejinės apskaitos knygas, priskiriant pagrindiniam ir pagalbinės fondams. Labai detalės čia nueisim. Tas pas mus yra gerai detaliai, tas pas mus yra 100% padaryta. Staiga mums pasako, jūs turi tuos pačius eksponatus inventorizuoti į atskirus sąrašus. Kadangi daug metų, daug Lietuvos muziejų tą darė į popierinės knygas, rašydami juodų rašalų pagal tuos reikalavimus, tai mes 30 tūkstančių eksponatų surašėm per 3 mėnesius. Iš tikrųjų, čia buvo visai perteklinis reikalavimas.
Pone Vagrienė, vis dėlto, dar man esminis klausimas kyla dėl to tūkstančio lankytojų per visus tris butus per metus. Ar jums tikrai atrodo, kad na, tiek lankytojų užtenka? Ir aš pati atsidariau svetainės muziejų, tai matau, kad vienam vyko per mėnesį, per šį pusmetį nuo šių metų pradžios. Vienas renginys, kitam tik trys. Ar tai pakankamas bandymas pritraukti visuomenę, nes vis dėlto dėl jos gyveikiam, ar ne? Nelabai supratau, ką jūs buvote atsidarius. Puslapius oficialius. Tai ne mes dedam tik tai pagrindinius renginius, bet tikriausiai jums būtų vertėsi daryti Facebook'us. Tai ten iš tikrųjų tie renginiai vyksta ir vyksta. Tiesiog nuolat. Venclovų muziejui vyksta, namuose vyksta nuolat, o kituose dviejuose labai, taip sakyčiau, kukliai informacijos. Taip, taip žmonės sėdėjo, inventorizavo tuos eksponatus galvas. Nebuvo kada dirbti. Virš valandžius. Bet dabar noriu pasakyti ir apie tuos tris muziejus juos palyginti. Iš tikrųjų, nu taip, jie visi buvo sovietmečių ir juos visus galima apkaltinti kolaboravimu, bet, pavyzdžiui, tarptautinio mastu tai yra skirtingi tie muziejai, nes lietuviam galbūt daugiau aktualūs Putinas ir Krėvė ir apie tai daugiau šnekama čia Lietuvoje, bet užsienyje kalbama apie ten Venclovų namus. Ir aš paskaitau, pavyzdžiui, jau lenkų kultūrininkai labai smarkiai atsiliepia į tos dalykus. Nepamirškit, kad čia ne Antano Venclovos, o Tomo Venclovos ir Tomo Venclovos namai. Vilniaus miesto garbės piliečio žmogaus, kuris pasaulyje yra vienas iš žinomiausių Lietuvos literatų. Ir tikrai dabar gal nepatiks, kai pasakysiu, bet tiesiog pati perskaičiau vieną tokį komentarą tarp lenkų kultūrininkų, kurie sako, na ir provincialai, tie vilniečiai, jie nesupranta, ką turi. Ir Rytas, iš tikrųjų, nieko negalėjau paprieštarauti. Taip, Petras mums iš Vilniaus paskambino, sveiki, Petrai. Labą dieną. Man atrodo, čia neteisingai diskusija vedama net tokia kryptimi. Kaip sportas yra? Sportas yra sportas, o politika yra politika. Tai kodėl mūsų visi pasaulio sportininkai, nu ne visi dalį valstybių, reaguoja į Ukrainos įvykius? Ir dabar čia aiškina dėl muziejų, labai kultūrinė vertybė. Jaunąją kartą skirti reikia, politika yra politika. Ir viskas, muziejus turi būti nereikalingas. Mums tada reikėjo nei paminklų, Cvirkos stovėjo, laistovi visi. Apsišvarinam, vieną kartą 30 metų praėjo, tas raugas dar iš galvų neišėjo. Todėl pas mus atsiranda tokie vaitkai, kurie nori mūsų nuginkluoti iš NATO, iš Europos Sąjungos įstoti. Dėkui, Petrai. Alvyda iš Vilniaus, sveiki. Labą dieną. Kai išgirdau šitą žinią, tiesiog širdis sustojo. Kaip įmanoma, šitaip neprotaujam. Juk Putinas, ar jūs visi skaitėt tie, kurie kritikuojat jį? Tai buvo didžiausias intelektualas, filosofas, genialus rašytojas, poetas, kur įeini į tą muziejų, iš karto į tave padvelkia jo aplinka, jo kančia pagaliau, kiek jis kentėjo jau esant tarybiniai santvarkai, suspaudęs gal savo širdį, Krėvė, Dainius visų mūsų į Dainavos, ypač krašto padavimų, lietuviškumo tikrojo, išsaugotojas, pateikėjas. Kai užėmė į tą butą, o mes įeidavom labai dažnai su kolegim, ir labai daug gražių renginukų ten yra buvę, prisimenu gražiausių skaitovų ir Kochanskytę ir kitus, ir nepaprastai veikia emociškai. Siūlo kampelį kažkur padaryti ir parašyti, va buvo toks, buvo toks. Šitokių turim šimtus, o autentišką, kur tu įėjai, tau iš karto trenkia ir per smegenis. Supratom, Alvyda, jūsų emociją, ačiū, kad jie pasidalinot, ponia Gogelienė, tai kaip jum atrodo, vis dėlto autentiška ar ne, irgi yra svarbu, ją reikia išsaugoti, ko gero, tai gal iš ties, na, tam, tarkim, Venclovų namus svarstant, tiesiog Tomui Venclovai daugiau dėmesio skirti ir nieko, na, ir galės veikti toliau muziejus, kaip veikęs. O gal dar bus ir populiaresnis ir tarp tų pačių lenkų turistų atvykstančių ir tarp japonų, nes jų giduose irgi yra šio muziejaus nuorodos.
Tai, man atrodo, prieš tai ir vicemerė aiškiai pasakė, na, gyviem žmonėm muziejai turbūt nėra steigiami. Tai čia vienas aspektas. O kitas aspektas tai, kad dabartinėse Venclovų namuose, bent jau kai aš buvau ir lankiausi tame muziejuje, tai apie Tomą Venclovą, na, turbūt girdėjau tik tai tiek, kad jis ten gyveno, bet nei apie jo veiklą Helsinkio grupėje, nei kažkokių dokumentų, na, man neteko matyti, nes jie kažkur tai padėti giliai archyvose. Mhm. Ponia Vagrienė, gal galėtumėt sureaguoti ir apskritai, gal taip norisi dar paklausti jūsų, o gal kaip tik šitas konfliktas, šitos diskusijos dabar taip suaktyvins visuomenę, kad visi tiesiog norės ateiti pažiūrėti, ką ten galima pamatyti? Iš tikrųjų, tai turiu pasakyti, girdžiu visišką neteisybę, todėl kad mūsų paskutinių metų renginiai visi yra susieti su Tomu Venclova. Tomas Venclova pas mus ir paskaitą skaitė vertėjams. Jisai čia yra vieta, kur galima išgirsti Tomą Venclovą keletą kartų ten vos ne per mėnesį. Ir susitikimai ir su Nikžentaičiu, ir su Bumblausku, ir su Beata Kalemba. Čia ištisai vat, paskutinius renginius aš žiūriu ir ištisai apie Tomą Venclovą tik ir vyksta. O tuo labiau, kad mes jau daugybę metų buvom orientuoti į Tomo Venclovos kultūrinį gyvenimą ir jo kultūrinius ryšius. Ir darėm labai daug tarptautinių projektų, kurie būtent rėmėsi jo tarptautinėmis pažintimis. Tai čia gali pasakyti šitai tik tas žmogus, kuris iš tikrųjų vieną kartą užėjo į muziejų ir nieko ten tikrai nelabai pasigilino veiklas. Jūs pasakykit mums vieną renginį, kur mes propagavom tarybinę valdžią. Čia yra visiškas stalas. Mhm. Ne, galbūt dėl to niekas dėl to nesiginčia, gal kitiems konteksto pritrūksta. Taip, Kamilė, prašau. Taip, ponia Vagrienė, jūs norit sureaguoti. Tai labai trumpai, tai muziejus nėra tik apie renginius. Muziejus taip pat yra apie ekspozicijas. Turbūt tai yra ir muziejus pagrindinė funkcija. Aš nekalbu apie renginius ir labai džiugu, kad Tomas ten aktyviai veikia ir mes jį labai sveikinam. Bet mes kalbam apie Venclovų namus kaip apie muziejų, ne renginių erdvę. Apie būtent tą vietą, kur mes ir matom tą perkrovą. Arvydas iš Kauno mums paskambino. Sveiki, Arvydai. Labą dieną. Tai čia, sakyčiau, kalba turėtų turbūt taip ne apie mūsų garsenybės rašytojus, bet kažkam prireikė būtų. Kažkam kokiam šiuolaikiniam kabutėse didvyriui prireikė būtų ir po metų pakalbėsim, pamatysim, kur tie būtų atsidūrė. Vat tada bus aišku. Ačiū. Pone Gogelienė, ar išties čia prireikė kažkam būtų ir gal paskutiniai replikai norėtųsi dar priminti, kad meras Valdas Benkunskas pernai žadėjo parengti sostinės muziejų koncepciją ir tik tada imti sprendimų dėl muziejų, bet apie jokią koncepciją negirdėjome, nors Vilniaus memorialinių muziejų direkcija jau naikinama. Tai kur ta koncepcija ir kodėl jos nebuvo pateikta iš pradžių, kad visuomeniai gal ir nekiltų tokių vat klausimų, kad tiesiog privatizuosit butus? Tai būtų tikrai niekam nereikia, jie liks miesto, miestiečių ir jų jos svečių, o kas liečia koncepciją, tai mes ir kalbam apie tuos dabartinius 9 mėnesius, per kuriuos jie ir bus sukurta. Supraskim, kad na, tas likvidavimas, jis buvo na, tiesiog formaliai reikalingas, kad mes galėtumėm judėti toliau su muziejų pertvarka, kad meras galėtų savo potvarkį įsisteigti tos vadinamus padalinius ir jau nauji vadovai galėtų formuoti. Taip, muziejuose turi būti. Ponia Vagrienė, jūsų paskutinė replika. Noriu pasakyti paskutinį žodį. 21 metais mums valdybė buvo pavedusi 3 žmonėm padaryti muziejų galimybių studiją. Ir mes ją padarėm ir ją galime remtis. Ir ten tikrai nesiūlėm naikyti nei vieno muziejaus. O literatūrinius muziejus į Vilniaus literatūros muziejus siūlėm. Taip, dėkui. Dėkoju visiems mūsų dalyviams. Diskusiją dalyvavo Birutė Vagrienė, Vilniaus memorialinių muziejų direkcijos vadovė, bei reorganizuojamų naikinamos direkcijos vadovė, taip pat Vilniaus miesto tarybos narė Kamilė Šeraitė Gogelienė. Metas ekspertės, žodžius su mumis menotrininkė Indrė Urbelytė. Štai antroje dalyje jau buvo aršesnių ir argumentų, ar ne? Kaip jūs vertintumėte tai? Tai iš ties šiek tiek aršesnių argumentų, kurie pakankamai natūralų šitoj diskusijoj gaunasi, nes pagrindinė idėja turbūt yra ta, kad
tų muziejų steigėja Vilniaus miesto savivaldybė yra nepatenkinta direkcijos darbu ir bando kažkaip visą tai performuluoti. Tai normalu, kad kai kalbasi direkcijos vadovė ir savivaldybės atstovė, tai mes turim jau didesnį kažkokį konfliktą. Na, bet visa diskusija vis tiek ir iš skambinančių pašnekovų, ir iš mūsų dviejų svečių bereikalingai krypsta į kolaboravimo klausimą, nes vis dėlto turbūt niekas čia nešneka apie tai, ar Krėvė, ar ten Putinas, Sruoga ir taip toliau kolaboravo, ar čia yra būtent apie muziejų tinklo pertvarkymą ir tuo, ar mes norim juos matyti kitokioj formoj. Na ir akivaizdu, kad savivaldybė, na, sako, kad nerado bendros kalbos su direkcija ir norėtų kitokių pokyčių. Nors, aišku, labai sudėtinga būtų paneigti, kad neseniai įsteigtas medinės architektūros muziejus, na, yra pavyzdinis. Perlas direkcijos, galima sakyti, na, taip. Tikrai taip, bet iš kitos pusės mes turim Krėvės muziejų, kuris, na, tikrai bet kuriam įėjusiam nesukeltų klausimų, kad neatitinka muziejinės veiklos standartų. Na ir turbūt didžiausias toks išgastis daugumai kyla dėl to, kad nėra tos koncepcijos galutinės, kaip viskas atrodys, ir dauguma tik tai spekuliuoja, kad čia bus taip, kitaip, tas būtas pavirs rezidencija kažkuo kitu. Na, bet pokyčiai visuomet gąsdina ir mes jau visuomet bijom to neapibrėžtumo, ir gerai, kad visuomenė reaguoja ir prilaiko žvilgsnį į tą paveldą, kuris jai aktualus, nes muziejaus funkcija, na, yra saugoti paveldą ir jį pristatyti visuomeniai, na, tarnauti tai bendruomeniai, kuri jį ir steigia. Tai bendruomenės įsitraukimas yra aktualus, bet vis dėlto reikėtų atvirai pažiūrėti į tai, kad pereina ne į bet kokias rankas vis dėlto visos įstaigos, bet ir tikrai labai kompetentingų dviejų vadovių, jų vadovaujamų įstaigų rankas, kurios galbūt ir sugebės perkrauti. Klausytojai rašo, kad savivaldybės vadovams politiškai artimesnių vadovių rankas, ar taip galima vertinti? Na, aš tikrai nežinau, kas su kuo daugiau bendrauja. Taip. Dar priminkime, Mariau, klausėm šiandien ir ar reikia išsaugoti tris Vilniaus memorialinius muziejus butus? Labai aktyviai šiandien. Tikrai aktyviai dalyvauja ir tikrai turbūt mes rekomenduotume pirmiausia į juos užsukti, mūsų klausytojus, ir tada irgi galbūt nuomonė turėsite dar svaresnė, bet kokie yra vertinimai? Vis dėlto dauguma 47% manot, beveik pusė iš 245 balsavusių, sako, kad ne, vis dėlto tokių muziejų jau niekam nebereikia. Vis dėlto 22% mano, kad galbūt jeigu pavyktų sugalvoti, kaip juos išpopuliarinti ir pritaikyti dabarčiai, 31% sako, kad tai taip, kiekvienos šalies garbė, kiekvienai šaliai garbė turėti tokių rašytojų muziejus. Pane Urbelyte, tai va štai matom, kad net ir laidos metu keičiasi pozicija, taip. Pradžioje buvo mažiau tokių, kurie sakė, kad nebereikia, tai čia neįtikino tie, kas pasisako už tai, kad muziejai turi likti ir turi likti tokie, kokie yra dabar. Na, turbūt šita diskusija būtų žymiai vaisingesnė, jeigu mes kalbėtume po tų 9 mėnesių, jeigu iš tikrųjų bus pristatomos koncepcijos ir tikrai turėsim vaizdinį, kurį galėsim jau palyginti su tuo, kas yra ir su tuo, kas galėtų būti, tai tada vėlgi būtų kitokie tie rezultatai, bet kaip matom, didesnė dalis yra už išsaugojimą ir pritaikymą šiandieninės visuomenės reikmėms. Na ir tas ne tokių muziejų nereikia, tai vėlgi galima koncentruotis į žodelį tokių, kokie jie šiandien galbūt yra. Ir na, tai irgi tas atsakymas nebūtinai reiškia, kad ten reikia padaryti euro remontą ir viską sunaikinti. Na, ko gero išties visiems geriausia nueiti ir pamatyti savo akimis, kaip atrodo muziejai dabar, ir po to po 9 mėnesių, jeigu sulauksim kažkokių pasiūlymų, vėl įvertinti, kokių tų pokyčių bus imamasi. Dėkui, kad šiandien mūsų klausėtės LRT radio ringe. Tai jau viskas, mes dėkojam Indrei Urbelytei, kad išklausė visus argumentus ir juos įvertino, o mes, Liepa Želnienė ir Marius Jokubaitis, kviečiame jus ir vėl ir kitą penktadienį įsijungti LRT radio ringą. Tiesa, kitą penktadienį bus debatai Europos parlamento, tai mūsų eteryje nebus su ringu, kitoks ringas laukia, bet LRT radio ringas visuomet ir LRT radio tekoje jums patogiu metu. Klausykit ir iki. Iki.